Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien laidą pradedame kalbėdamiesi apie Kinijos ambasadorius pareiškimus, oficialiąją Kinijos poziciją, taip pat ta pozicija, kuri galbūt neformaliai kaip pasaulėvaizdis vyrauja Kinijos elite, apie sąsajas tarp to, kas matosi paviršyje ir to, kas yra šiek tiek giliau ir kas yra faktinis Kinijos mąstymas apie tai, kaip Kinija žiūri į pasaulį. Kalbame su Seimo nariu Matu Maldeikiu. Pone Maldeiki, sveiki gyvi. Labadiena. Tas kinų ambasadoriaus pareiškimas, ar tai yra paslydimas, ar tai yra šiaip išsprūdę žodžiai, ar kažkas daugiau? Tiesą pasakius, kas pažiūrėjo tą video įrašą su ambasadoriaus kalba, atkreips dėmesį, kad jisai atsakymus žiūrėjo į savo tekstą. Taip tekstas buvo ant tiek paruoštas ir taip ambasadorius bijojo suklysti net kablelius, tai jisai atsakymus žiūrėdavo na lapelyje, dėl to galite būti užtikrinti, kad tai, kas buvo pasakyta, buvo tikrai planuota. Ką tai tuomet indikuoja? Iš kur lapelis, pavyzdžiui, galėjo atsirasti, numanant tai, kaip yra vykdoma Kinijoje užsienio politika? Be abejo, tai buvo viskas suderinta. Reikia suprasti, kad dar tas ambasadorius turi viceministro rangą Kinijoje. Jis yra labai įtakingas, ambasadoriaus Prancūzijoje pareigybė yra labai svarbi, suprantant, kaip svarbi Kinijai yra jos požiūriai strategijai Europos Sąjungą, ir jinai supranta, kad Europos Sąjungoje svarbios dvi žaidėjos yra Vokietija ir Prancūzija. Dėl to tai yra strateginis postas ir čia yra nėra atsakingas žmogus. Ir ta žinutė tiesiog buvo pasižiūrėti, kokia bus Europos Sąjungos reakcija, kokia bus reakcija Prancūzijoje, kokia bus kitų šalių reakcija, zonduojant nuotaikas. Ar mes galime jau tai sakyti ar ne? Jie pajautė, pamatė visas reakcijas per kelias dienas ir tada atsitraukė. Bet tai, ko jiem reikėjo, jie sužinojo. Ar tai buvo ir ta tikroji pozicija, ar tik tai testas dėl to, kokia ta pozicija galėtų būti? Ne, šiuo metu jie turi kitą poziciją, šiuo metu jiem nereikia rodyti, kad jie turi kitą poziciją, bet tai yra pozicija, kurią jie turi viduje. Jų viduje, jų ilgalaikėje strategijoje, tai be abejo yra tai, kur link jie eina, ir tai yra labai logiška. Jie iki 2049 metų, tiesą pasakius, komunistų partija yra net pasitvirtinus datą, kai tai viskas vyks, jie ir kūrė tokį pasaulį, kai iki 2049 metų pasaulis bus žais pagal Kinijos taisyklės, pagal Kinijos komunistų partijos taisyklės, ir viena iš tų taisyklių bus, kad tokius dalykus, kaip sienas, kaip suverenumą, nustatinės Kinijos imperatorius. Šiuo metu tai yra komunistų partijos sekretorius, nes mes kalbame apie pačią Kinijos imperiją jau 3000 metų, tiesiog kitomis skirtingomis formomis. Tai link to judama, ir čia buvo tiesiog pazondavimas ir tuo pačiu metu parodymas savo patiems, kad žiūrėkit, mes tai galime daryti ir link to tai bus judama, absoliučiai. Beje, įdomus momentas, o kuo imperatorius ilgojų laikotarpių turi skirtis nuo to, ką turi dabar Kinija, tai yra nuo komunistų partijos sekretoriaus? Tai iš esmės tai yra apie tą patį. Čia klausimas yra, Kinijoje tai suprantama kaip dievo mandatas, kai tu gauni tokį dievo mandatą valdyti, ir šiuo metu pagal Kinijos tradiciją tokį mandatą yra gavę Kinijos komunistai, dėl to, kad jie laimėjo. Ir jie valdo taip, kaip jiems atrodo, jie stato didžiąją Kiniją, stato pasaulį pagal Kiniją ir siekia savo tikslų, tai tiesiog taip reikia ir suprasti. Tai kalbant dar šiek tiek apie tai, kaip Kinija mato pasaulį ateityje, Baltijos šalių galima vieta tame pasaulyje, kokie jinai? Reikia suprasti apskritai, kaip jie masto. Jie masto, kad dabartinė tarptautinė tvarka, tos normos, prie kurių mes esame pripratę, tai yra vakarų instrumentas ir vakarų žaislas, susigalvotas vakarų interesam įgyvendinti. Tai yra valstybių sienos, tokias, kokias mes dabar matome, tie tarptautiniai blokai, tokie kaip Europos Sąjunga, NATO, tai yra tik tai vakarų žaisliukai, kurie neturi jokio ryšio su Kinija ir kurie prieštarauja Kinijos ilgalaikiam interesam. Šiuo atveju Kinijos komunistų partijos interesam. Reiškia, tu žaidi pagal kitas taisyklės. Kinija jau jaučiasi esanti tokia stipri, kad jinai gali tuos žaidimo taisyklės bandyti lemti pagal savo tvarką, ir tai jinai daro. Tai labai reiškia vieną paprastą dalyką, kad tenais, kur
Kinija matys jos interesus, o jos interesai labai paprasti. Tai yra didieji žaidėjai ir tokios mažos valstybės, vidutinio dydžio iš tikrųjų, bet mažesnės valstybės kaip Lietuva, kurios yra paribyje, šiuo atveju Rusijos paribyje, Azijos paribyje, jie bus traktuojami kaip, na, kaip dariniai, kurie yra istorijos galbūt laikini ir jie nebūtinai išliks. Jiem nebus jokių problemų dėl to. Kinija, jeigu tai tu susitari su Rusija, kad tokios Baltijos šalis turi būti su Rusija, Rusijoje, tai tu ir susėdęs su Rusijos imperatoriumi, kas ten bebūtų, susitarė, kad taip, tenais, tu tvarkykis kaip tau patinka, negalioja tarptautinės normos, negalioja tai, kas yra vakaruose, ir tu darai tenais, ką nori. Tokiame pasaulyje, kurį reguliuoja Kinija, tokių valstybių kaip Lietuva tiesiog nebus. O su kuo yra paliekama galimybė kalbėtis, sakykime, taip, Kinijos imperatoriui, pačiai Kinijai, ar yra kas nors, su kuo galima spręsti pasaulio tvarką kartu? Jie labai mėgsta jėgą, jie labai mėgsta galę, nes tai jaučia, kad, na, tai parodo, ir jeigu ta galia su jais sėdi prie vieno stalo, jie dabar labai gelbė Jungtinės Amerikos valstijas, jie jas laiko savo lygės, tai yra nauja valstybė, kaip ir keli šimtai jai metų, Kinijos požiūrį, tai yra juokinga, bet tai yra jėga, tai yra galia ir Kinija ją gerbė. Tačiau mažesnės valstybės, jos, na, jų situacija ir jų padėtis Kinijos mentalitete priklauso, kiek tu nusileidi Kinijos imperatoriui, kiek tu jam nusilenki, sakykime, pavadinkime taip. Tai buvo tūkstančius metų, kai, na, kitų šalių atstovai važiuodavo į Kiniją, nusilenkdavo imperatoriui ir imperatorius nuspręsdavo, kiek ta karalystė, kiek ta teritorija, na, verta suvereniteto, kaip mes ją suprantam, koks jo santykis su Kinijos imperatoriui pranašus dalykai, kiek jie gauna dovanų iš Kinijos imperatoriaus ir kiti dalykai. Tai vat realiai tie tūkstančius metų nusistovėjęs mentalitetas, jis iš esmės galioja ir čia. Likęs pasaulis, kuris nėra, taip sakant, Kinijos civilizacijos ir Kinijos kultūros įtakoje, jis yra toks barbarinis pasaulis ir su juo tu turi ryšį tokį, kiek jisai nusilenkia tau. Tu neturi niekada lygia verčių santykių su Kinijos imperatoriumi. O kaip suverenitetą kaip tokį, jeigu apskritai tokia sąvoka egzistuoja kinų sąmonėje, kinai suvokia? Kaip atsitiktinį dalyką? Jie tai traktuoja kaip vakarų susigalvotą normą, kuri iš tikrųjų taip ir buvo. Pas mus tiek buvo karų Europoje, kad mes tiesiog susigalvojom, kad, na, šalis turi sienas, šalis yra suvereni, tiesą pasakius, jeigu man nemeluoja atmintis, po vienos kongreso tai buvo padaryta, tokie sąvoka atsirado. Ir tokia logika į Kinijos požiūrių yra tai yra vakarų interesai. Tai, ką jie susigalvojo savo ir primetė likusiam pasauliui, bet jeigu Kinijai tai nepatinka, tai jinai nebūtinai to turi laikytis. Jinai tai žaidė šitą žaidimą nuo 1979 metų dėl to, kad jai to reikėjo, jai reikėjo prisijungti prie Bretton Woods'o pasaulio, jai reikėjo vakarų kapitalo, vakarų technologijų, dabar jau viską, ką jam reikėjo, gavo, jie prisirišo prie savęs vakarus ir dabar tu gali nusitinėti nuo žaidimo taisyklės. O tai, vat kada čia Kinija, kur buvo tas lūžis, kada jinai pasijuto tokia galinga ir ambicinga? 2008 metais. Tada jinai suprato, kad tiesiog vakarai eina į, sakykime, eina žemyn. Jie pamatė, kad vakarai nėra tokie stiprus, kaip visas įsivaizduoja pasaulis, kad jos finansinė sistema gali turėti tokias krizes, kurios sunkiai išgyvenamos. Jie matė, kaip tai paveikė jų ekonomikas. Jie matė, kaip tai nuėjo į politiką, kaip šalis skaldėsi viduje, vyko žmonių poliarizacija. Ir 2008 metų finansinė krizė, jinai buvo signalas tokiai šaliai kaip Kinija, kad viskas, vakarai nebėra tokie, kokie jie buvo. Jie eina žemyn ir mes jau turime truputį kitas galimybės primetinėti taisyklės. Mums nereikia apsimetinėti, kad mes čia tiesiog norim kartu bendradarbiauti, būti kartu su jais ir draugauti. Mes dabar jau galim nustatinėti savo žaidimo taisyklės iš pradžių savo regione, o po to likusiame pasaulyje. Finansinė krizė buvo tas esminis momentas, ar buvo dar papildomų argumentų? Visų pirma, tai yra finansinė krizė, ta prasme, kad
ką mes turim suprasti apie 2008 finansinę krizę, kodėl tai yra taip svarbu. Ta finansinė krizė iš pradžių buvo tiesiog finansinė krizė, po to jinai greitai peraugo į ekonominę krizę, ar ne, visam pasaulyje, ypač vakarų pasaulyje. Mes matėm, kas darėsi su Graikija, su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis, kitomis šalimis, kas darėsi eurozonoje. Ir ta krizė po truputį peraugo į politinę krizę. Politinės krizės, na, pirmieji šaukliai buvo Brexitas, buvo Trumpas, tai buvo dar tų pačių 8 metų, na, parodymo, kokia yra netvari, kurie atrodė labai tvari finansinė sistema, koks netvarus yra neoliberalizmas, suformavęs dar anksčiau ir privedęs prie 8 metų krizės ir panašus dalykai. Tiesiog tai yra platesnis kontekstas. Ir visa tai veda prie dabartinės politinės krizės. Mes esam, na, vis dar tos politinės krizės pabaigoje, bet jinai vis dar jinai ryški. Visų pirma, jinai ryški pagal, na, žmonių nepasitikėjimą institucijomis. Žmonės tiesiog nepasitiki savo valstybės institucijomis, ar tai būtų, na, vyriausybėmis, prezidentais, teismais, policija. Yra visuotinis nepasitikėjimas ir visuotinė polarizacija. Žmonės, kurie gyvena vienas su kitu, na, visiškai yra kaimynai, jų durys vienas prieš kitą, jie gyvena dažnai skirtingose pasauliuose informacinėse erdvėse, jie visai skirtingai priešingai dažnai traktuoja tai, kokias naujienas jie mato ir ką jie tose naujienose mato, žiūrėdami tas pačias naujienas, ar ne? Ta pati iš siužetą jie mato ir traktuoja visiškai skirtingai. Tai puikiai supranta Kinija, kokia yra polarizacija, ką padarė socialiniai tinklai su mumis, nes iš ko uždirba socialiniai tinklai, iš ko uždirba ir gyvena Facebookas. Facebookas ir gyvena iš to, kad žmonės sėdi Facebook'e ir kalasi ir mušasi, diskutuodami apie kokią nors temą, susigalvoja kokią nors politinę temą, jie visą dieną praleidžia rašydami viens kitam komentarus apie tai, koks yra kitas durnas, nesutarė absoliučiai dėl nieko ir galų gale praleidė ten dieną, jie nesutarė net, na, nieko nesusitarė, bet jie ten praleido dieną. Tai socialiniai tinklai uždirbo, visi uždirbo. Ir visa tai akceleruojasi iki, na, didelių dydžių. Mes turime susiskaldžiusią visuomenę, polarizuotą visuomenę ir visuomenę nepasitikinčią savo institucijomis. Tai reiškia, kad demokratijai, na, jos visi pamatai griūva, nes jinai stovi ant pasitikėjimo ir žmonių mokėjimo susikalbėti. Kai demokratija nesugeba viduje susikalbėti, autokratai tai gali išnaudoti. Paskutinis punktas, kuris yra labai svarbus, tai, kad vakaruose politika yra ciklinė, 4 metų ciklais, ar ne? Tu ateini į politiką ir tu žinai, kad po 4 metų turbūt galbūt ateis opozicija. Tai tau priiminėti ilgalaikius sprendimus, kurie kainuos galbūt trumpuoju laikotarpiu labai brangiai, na, gal tu nenori to daryti, tau neapsimoka. Geriau tu tai perduoti tiem, kurie ateis po tavęs, tegul jie turi tą visą galvos skausmą. Tu tiesiog išbūsi tuos 4 metus, kiek galima ramiau. Ir taip tos problemos akumuliuojasi, yra nesprendžiamos strateginės problemos, strateginiai klausimai, kurie yra metais nesprendžiami. Junkeris, buvęs komisijos pirmininkas, šiuo atveju yra labai gerai pasakęs, sakė, aš žinau, ką daryti. Aš nežinau, kaip po to būti perrinktam. Okay. O kaip manot, vakarai šiaip iš principo supranta šiuo metu, ką daryti reikia, kokie yra Kinijos užmojai, kaip jie mato pasaulį ir kuo tai gali baigtis? Jungtinių Amerikos valstybių politinis elitas absoliučiai tai supranta puikiai. Europos Sąjunga, kai kurios šalis tai supranta, bet stengiasi tai ignoruoti, tikėdamasis, kad problema vėlgi atsidės ilgesniam laikui. Jungtinės Amerikos valstijos dėl savo struktūros, dvipartinės sistemos, jinai supranta, kad, na, mum abiem partijom reikia susėsti, suprasti, kokios yra grėsmės. Jie turi labai stiprų spaudimą iš verslo bendruomenės, nes, na, ten tikrai verslas yra labai stiprų turi lobizmą vyriausybės sektoriuose. Ir ką mes turime? Mes turime labai aišku politinę konsolidaciją, kad taip, tai yra šimtmečio grėsmė. Jeigu mes kalbame apie Europą, to ta konsolidacija supratimas yra žymiai mažesnis, nes visi galvoja, kad tą klausimą spręs kažkas kitas, man dabar reikia parduoti daugiau automobilių, man ten yra rinka, tu šiuos 4 metus, kol aš valdžioje, tai ne mano galvos skausmas. Tegul tai sprendžia kiti. Bet tyliai už durų jau visi supranta, kad su Kinija bus labai, labai didelė bėda. O kiek ilgai tyliai ir už durų gali temti Europą?
Tol, kol nebus politinės valios, tol, kol, sakykime, tai netaps, na, politinė tema. Ką aš turiu omeny, iki šių laikų Kinija kaip politinė tema, jeigu atkreipsi dėmesį vakaruose stebint debatus, jinai niekada nebuvo kaip, na, politinė aktualija, kurią reikia aptarti. Visada tai buvo tiesiog rinka, į kurią reikia išvežti prekes. Ir dabar jau po biškį rinkimų cikluose Europoje, Kinija, tu jau politikai gauna klausimą, ką jūs įsivaizduojate daryti su Kinija, apie jų žmogaus teisės, apie jų ilgalaikės strategijas, apie jų dominavimą technologijom, su kuo mes susidursim ir kas bus didelis, na, didelė bėda likusiam pasauliui. Visa tai tampa darbotvarkės klausimais ir politikai turi atsakinėti tai, atsakinėdami jie turi save statyti vieną ar kitą padėtį. Požiūrį Kinijos atžvilgiu. Ir be abejo atsiranda žmonės, kurie sako, žiūrėkit, tai yra grėsmė, kurią mes jau turime spręsti. Ir kai jie tai pasako, tai jau tampa jų tam tikra politinė pozicija. Pavyzdžiui, vokiečių žalieji, ar ne? Labai buvo sunku dar prieš kokius 3-4 metus įsivaizduoti, kad Vokietijos politinis elitas galėtų kalbėti taip, kaip jisai dabar kalba Kinijos atžvilgiu. Suprantant, kiek jiems svarbi ta rinka ir ten kiekvienas, na, pajudėjimas ten būdavo labai labai, ten Merkel į tai žiūrėjo labai labai jautriai. Dabar Vokietijos žalieji, matydami, kad tai yra tema, jiem reikia rinkėjų, jaunimo tarpe Kinijoje eina labai labai skeptiškas požiūris ir jie mato, kad jie gali, nu, monetarizuoti tą požiūrį į Kiniją, kad mes esame labai skeptiški Kinijos atžvilgių. Rinka yra gerai, bet mes suprantam, kad, nu, mes nenorim parduoti jiems virvės, ant kurios jie paskui mus karas, kaip sakė Leninas. Taip tai jau tampa politinė aktualija Europoje, Kinija tampa politinė aktualija ir tas, na, tai vis didės, didės ir didės, kai tai jau susidarys kritinė masė, kuri, na, iš tikrųjų mes matysime tikrai antikinišką Europą. 5-6 metai ir tai Europa bus tikrai antikiniška. Ne tiek, kiek Jungtinės Amerikos valstijos, nes tai jau nacionalinių interesų klausimas. Bet Europa bus tikrai antikiniška. Nu ir paskutinis dalykas dabar, šiandien ta reakcija, kurio sulaukė, bandydama pasitikrinti Kiniją, ta reakcija. Lietuva prašė ir solidarumo, sulaukė iš kai kurių šalių. Kaip jūs vertinat? Tiesą pasakius, Europos Sąjungos lygyje, tvitų lygyje viskas yra gerai, bet bendrai Kinai pamatė vieną paprastą dalyką. Visi nori tą temą greičiau užmiršti, kad jinai dingtų iš antraščių, dingtų, žinot, na, tiesiog pamirštam. Tai buvo epizodas, viską nurašykim ant to ambasadorius, jis karšto košis, pats nesupranta, ką kalba. Man labai patiko Karbauskio, tiesiog jis chrestomatinis pavyzdys. Karbauskis pasakė, kad čia turbūt žmogus apsirijo narkotikų. Na, čia tiesiog, va, tokia analizė, su tokia analizė mes turime šalyje tai, kas vyksta su Kinija, ar ne? Nu, turbūt ambasadorius apsirijo narkotikų ir pasakė tai, kas pasakė, bet čia nėra jokių, na, idėjų tai, kas iš tikrųjų vyksta. Tai, ką pamatė Kinai, kad dar europiečiai yra šalis, kuriom tai yra jautru, Lenkai labai gerai šiandien sužaidė, bet ilguoju laiku, ir tiesą pasakius, Lenkai labai dabar pradėjo labai ant to žaisti, na, tą kortą tiek Makrono atveju, tiek šituo atveju. Ir buvo šalis, kurios, na, aiškiai save identifikavo, bet realiai tiesiog tema buvo stengiamasi nepastebėti ir užmiršti, nes, na, verslas dar turi labai labai didelę galią ir jiem ten reikia parduoti vienus ar kitus dalykus Kinijoje. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena. Netrukus pratęsime, kalbėsimės ir apie buitiškesnės temas, dar šiek tiek apie Lietuvos kelių ir tiltų būklę. Bendrausime su susisiekimo viceministru Vladislavu Kondratovičiumi, o po to dar pakalbėsime ir apie Europos įmonių turto areštavimą Rusijoje su Dovydu Vitkausku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.